Sveiki! Džiaugiuosi, kad žiūrite mano kanalą ir kad mokotės lietuvių kalbos su manimi. Šiandien kalbėsime apie žodį ruošti ir apie žodį ruoštis. Veiksmažodis ruošti, ruošti kažką. Galima ruošti pamokas. Ką reiškia ruošti pamokas? Reiškia atlikti užduotis, tai kas yra užduota. Ruošti galima kažką paruošti, galima ruošti pietus, tai reiškia gaminti pietus, ruošti. Mes ruošiame, aš ruošiu. Ir taip pat galima ruoštis. Veiksmažodis ruošti ir ruoštis. Šie žodžiai skiriasi tik viena raide S. S. Ir ši raidė S reiškia, kad aš ruošiuosi. S kalba apie save. Suruošti daiktus ir pačiam pasiruošti. Aš ruošiuosi. Aš ruošiuosi kelioniai. Aš ruošiuosi kelioniai. Ruošti angliškai yra to prepare. Rusiškai готовить. Ruoštis. To prepare myself. Or yourself. Or himself. Ruoštis. Aš ruošiuosi. I prepare myself. Rusiškai я готовлюсь. Taigi, aš ruošiuosi kelioniai. Ruoštis kelioniai. Ką reikia daryti ruošiantis kelioniai? Pirmiausia, apmąstyti, apgalvoti, po to nuspręsti, suplanuoti, susidėti daiktus, bet dar prieš tai, jeigu mes keliaujame lėktuvu arba autobusu ar traukiniu, reikia nusipirkti bilietus. Reikia nusipirkti bilietus. Ir visi tie dalykai yra pasiruošimas kelioniai. Aš ruošiuosi ir aš pasiruošiu. Pasiruošiu. Ir aš pasiruošiu. Aš ruošiausi vakar. Vakar. Arba šiandien iš ryto. Aš ruošiausi ir aš jau pasiruošiau. Ruošiausi, pasiruošiau ir dabar aš esu pasiruošęs. Aš esu pasiruošęs. Aš viską turiu. Aš turiu bilietus, aš susidėjau daiktus į lagaminą ir dabar galiu keliauti į kelionę. Kur aš keliausiu? Aš keliauju į Velsą. Aš keliauju į Angliją ir į Velsą. Keliaujant. Svarbiausia. Kas yra svarbiausia keliaujant? Keliaujant svarbiausia yra pasas. Tai mano pasas. Labai yra svarbu bilietas. Kur mano bilietas? Mano bilietas yra telefone. Elektroninis bilietas yra telefone.
Ir taip pat reikia ko? Pinigų. Aš turiu pinigų piniginėje. Piniginėje turiu pinigų, grynųjų pinigų ir kortelę, ir banko kortelę. Taigi, aš turiu pasą, bilietas telefone, pinigai ir aš galiu keliauti. Viską dedu į kuprinę. Ir aš esu pasiruošęs keliauti. Turiu kuprinę ir galim keliauti. Keliaujam. Iš pradžių važiuosime su mašina. Čia yra mašinos raktas. Keliaujam. Nepatikėsit. O gal patikėsit? Aš važinėju po Šveicariją. Tikrai? Aš tikrai esu Šveicarijoje. Jūs turbūt norite įrodymo. Aš parodysiu, kur aš važiuoju. Štai tikrai, aš esu Šveicarijoje. Štai yra Šveicarija. Pažiūrėkim. Tai yra Šveicarija. Aš esu Šveicarijoje. O dabar važiuojame į Bristolį. Žiūrėkite, Šveicarijoje kokie geri keliai. In 50 meters, turn right, then turn left. Taip, šiandien turim sukurti filmą, kad kažką tai išmokytumėm lietuvių kalbos. Aišku. Supratom? Išmokyti angliškai šnekant. Ne tik anglus, bet ką lietuviškai. Mane, pavyzdžiui.